Oi, koks nesargus Korealino perdavimas, Regimantas Miniotas ir du taškai. Oi, bei pražanga Pacevičiui. Tada galima kilti, na, o čia jau Miniotas buvo aišku, dės iš viršaus, na. Yra praktiškai identiška padėtyje, Kristupo Žemaičio metimas netikslus, 3 sekundės lieka Garždams. Ir Aizija Osbornas išmeta neblogą metimą, ar tas neblogas yra žiauriai geras. Aizija Osbornas uždaro pirmąjį kėlinį su ketvirčio pabaigoje dar kartelį. Šis jo tolimas šuvis. Ir aišku gero krepšinio tuo pačiu. Dar su kodu ir nuolaida gali gauti. Kus jo metimas. Aukštesnę pavarą jungia Aleksas Hamiltonas. Minutės per traukėlę saus.lt pristato rungtynes tarp Gargždų ir Utenos Uniklub kazino Juventus. Kartu su Ramūnu Cvirka iš Alytaus į Pasvalyje persikėlė šį tarp sezonį. Šmito koks gražus perdavimas, Kevarijus Heis. Fantastinis epizodas. Prienų Lamas Gas, ten pralaimėjimas 9 taškais patirtas, rezultatyvus mačas. Šiandien atrodo nei palimo, nei gynybos, ypatingai antroje pusėje, o čia štai taip. Pasi buvo debiutantai, Kianas Andersonas 15 taškų, Džemilas Vilsonas 10, tai vienintelis žaidėjai pelnė 2 ženklių taškų skaičių. Nėra užtvaros, Stankevičius kils į viršų, hendofą, ne, nesužais, dabar Jacksonas pabėga nuo Alvaro Fridriksono ir Martynas Ekodas. Šoks. Gytis Radzevičius galimai nubėgs į dešinį kraštą. Pasižiūrėkime, o Williamsas jam pastatys užtvarą. Žiūrim. Pastarajam adresuotas perdavimas, Joshua Newkirkas perima kamulį. Netikslus Gedraičio perdavimas. Oi, Osbornas! Įspūdingas jo šuolis. Graiko gero pats šokliausias Gargždų komandos žaidėjas. Sivėrė laisvas kelias krepčio link. Ir Motiejui Krivui dar ir fiksuojama asmeninė pražanga. Ai, sėja, Osbornas. Proga greit, pereit į ataką dabar pieno žvaigždėms. Pasvaliečiai kol kas nėra pažeidę taisyklių dar nekarto šiame ketvirtyje. Čia ryškus. Oho, wow. Na, čia šiek tiek netgi nepadoru. Šiuksuota metimo metu Butkevičius prie baudų metimo linijos. Nors... Fridriksonas, niekur neskuba. Žaidimas 2 prieš 2, ekstra perdavimas ir Osbornas. Iš ryto komandos ir galiu. Įspūdingai kilo Fosteris atsispyrė.